Žiūrėkit, kokie gražus vaizdai. Tai kaip ir sakiau, anksčiau ir vėliau, ar kai gausit pirmą pensiją, tikrai jūs čia atvažiuosit, nes yra super gražu. Taip. Ir tiesiog galbūt vienas dar patarimas dėl pensinių fondų. Žiūrėkit, noriu, kad suprastumėt vieną dalyką. Jūs turit suprasti, ką reiškia, kai jūs jau kaupėt 10, 20 galbūt metų ir pas jūs sąskaitoje yra, pavyzdžiui, 10 000, o gal netgi 20 000. Supraskit, kad netgi jeigu jūs sustabdysit įmokas, ką dabar leidžia, ir, pavyzdžiui, pas jūs sąskaitoje yra gal, tegul būna 10 000, jūs supraskite, kad jūs nieko nedarydami, tuos pinigus tiesiog palikdami galbūt pensiniuose fonduose, nebūtinai pensiniuose fonduose, gal kažkur kitur investuojate į auksą, sidabrą, į ETF-us, dar kažkur. Supraskit, kad nuo tų 10 000 jau pradeda kauptis tikrieji pinigai. Tai yra jūs per metus praktiškai nieko nemokėdami, bet jūsų pensinis fondas padidėja, pavyzdžiui, 1000 eurų. Jeigu turi 20 000, gali padidėti ir 2000 eurų. Taip, bus metų, kai nepadidės, bus metų, kai galbūt ir nukris ten 1000 eurų, bet pagrindinė mintis, supraskit, kad jeigu jūs tiek daug metų kaupėt, jau padarė didelį darbą ir dabar paimat ir nutraukėt investicijas ir tikrai išleidžiat kas ant kelionių, kas girdžiu, dantis susidėsit. Viena aišku situacija, jeigu iš vis be dantų esate, tai žinoma, kad tai pagerins jūsų gyvenimo kokybę, bet dėl 1-2 danties, abejoju, reikia nutraukti visą pensinį fondą, kai jums, pavyzdžiui, per metus jau 1000 ar 2000 pradės augti jūsų pensinis fondas, net neįmokant įmokų.